koks, kaip jis čia vadina, statula, paminklas? Kur eini? Tiesiai ir į kairį iškart. Važiuok, Saulė. Girdi, neužkirs man kelią. Tu labai mažą bėgysi. Jau skaut? Ok. Va, kur tas kūpuls lyka jau. Na, vais aukštai. O, čia koks pavėsis. Kągi, atvažiavom į muziejų, bandysim nueit su mamka į muziejų dabar. Padarysim ekskursiją tokią po mūsų miestą. Važiavom ilgai ir nubodžiai. Su dviračiais ne taip jau greitai tokių atstumų. Nieka mum patinka. Čia turistų jau apilna, sezons prasidėt. Matai, ką jis daro, matai. Tu įsivaizduoji vairuotis, užskirti tiesą kelią. Čia žiaus. Tai gerai, kas spėjau sustabdyti. Va, tas parkas, Fort Edmonton Park. Very nice, very beautiful. Ir dabar, jeigu jis jau veikia, bandysim eiti
Pažiūrėti. Ir toliau pratęsim filmavimą. Kągi, sustojim. Breiką padaryti. Toliai atvažiavom. Ir taip toliau. Važiuojam toliau, kadangi muziejus neveikia dar, gegužės tik 16 atidaro sezonas, tai važiuojam toliau. Žvejai, žvejoj. Neužkirtinėk man kelią, prašau. Kągi, vėl perikūras. Lipam į didelį labai kalną. Labai buvo sunku. Einam upės pažiūrėti. Čia vėlgi. Gražus namas. Nesimaivi. O, va čia jau faina nukalna važiuoja. Įjungiu. Thank you.
nereye? Ya gör. Jo čia į tą parką. Į kitą parką atvažiavo. Juhu. Yes, man. Tai ko nesukai? Ten? Mėsą vaikštą. Tik, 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 tik. Važiavom ir į kūrą vėl padaryti. Ale, kiek čia tų kyrai, kaip jie čia vadinasi? Bet kaip išsikė jie čia? Reikia įtvalti įsinumoj. Įdomu, čia maudytis možno. Nu, mes toli čia atvažiavom į kitą galą miestą visai.
chamar Lava Jama. Pisa. Rocha ve Yales. Thank you.
kągi, važiuojam toliau. Jau labai daug pravažiavau. O je. Kaip jis daug užėm parkovkis. Iš kur žinai? Ai, kai. Salę pristabdyt. Deginas, jo žmonės. Per tą tiltą važiavom. Mūsų upė. Čia graži vieta, reik sustot pailsėti. Varom čia. Vėl papuoliam į labai didelį kalną. Va čia reik pailsėti. Nes toli vėl nulėk. O, čia kaip gražu. Gražu, ne? Aš jau valgyt noriu, tiek važiuojam 4 valandas. Priekava kažkas 4 turi. Thank you.
pavasaris atėjo pagaliau. Žmonės dar daržą daro. Check it out.